Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato Erudito licėjus, mokykla, kurioje įdomu mokytis. Daugiau informacijos erudito.lt. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Šiandien laidoje Ekspertai pataria kalbėsime apie tai, ko mokykloje mokomi mūsų vaikai. Bendro lavinimo programos dažnai vadinamos pasenusiomis, pagrįstomis faktų įsiminimu ir jų atpasakojimu, bei per mažai ugdančios vaikų mąstymą ir kūrybiškumą. Tačiau pasirinkimas jau yra, na bent jau vyresnių klasių moksleiviams. Kai kurios Lietuvos mokyklos siūlo alternatyvą vietoje įprastos 11-12 klasių programos, kviečia rinktis tarptautinę bakalauro programą. Kuo jis skiriasi nuo įprastos mokymosi programos, šiandien to klausiu savo pašnekovų, o laidoje dalyvauja Erudito licėjaus įkūrėjas ir direktorius, docentas daktaras Nerijus Pačėsas. Sveiki. Labą dieną. Taip pat su mumis yra Erudito licėjaus direktoriaus pavaduotojas ugdymui Rokas Balčiūnas. Sveiki. Labadiena. Pone Pačėsa, pradėsiu nuo jūsų. Tiems, kas niekada nėra girdėjęs tokio termino kaip tarptautinis bakalauras, na kaip apibūdintumėte, kas tai yra ir kuo jisai skiriasi nuo mums žinomo tradicinio ugdymo? Tai pradžioje gal truputėlį patikslinsiu, tai yra tarptautinio bakalauriato programa. Ir pati programa, ji yra tikrai pakankamai sena, tai virš 50 metų šveicarų sukurta programa, kurioje labai plačiai pasklido po pasaulį ir aišku, jinai nuolatos tobulinama. Bet turbūt pagrindinis principas, kuris skiria ją nuo kitų programų, tai kad joje skiriama daug dėmesio vadinamosiams bendrosiams kompetencijoms, kurios susiveda į būtent kritinio mąstymo gebėjimus, į gebėjimus dirbti ir veikti komandoje, gebėjimus analizuoti, tirti, pristatyti savo nuomonę, pagrįsti ją argumentais. Labai programa daug dėmesio skiria įvairiom pilietim ir socialiniam veiklom, tai reiškia ugdo na, labai pilietišką, atsakingą asmenybę. Ir pats mokymosi procesas jisai sudėliotas taip, kad na, didžiai dalimis būtų jau panašus universitetiniam išsilavinimui, tai reiškia, kad mokiniai turi pakankamai aukštą mokymosi savarankiškumą ir labai aukštą mąstymo ir refleksijos lygį pačioje programoje. Tai reiškia, ta dalis, kuri na, tradiciškai mes suprantame, dominuojanti yra dažnai švietime, tai yra išmokti dalį kiek informacijos, gebėti atkartoti, pademonstruoti. Šita dalis jinai sumažinta ir labai daug perkelta ant mąstymo, komunikacijos ir problemų, projektų, sprendimų paieškos gebėjimams sudyti. Pone Balčiūnai, prisijunkite prie mūsų pokalbio. Gal galite duoti konkrečių pavyzdžių, na, kokiais būdais yra ugdomas vaikų mąstymas, tas kritinis mąstymas, mokėjimas argumentuoti, tas pats kūrybiškumas. Gal geriausiai atsiskleistų per konkrečias pavyzdžius ir per pamokas, ar ne, ką vaikai veikia, ko mokome? Tai būtent galbūt tas ir įsivaizdavimas, kad ko mokome, ne visai tiktų, čia labiau tiktų kalbėti, kaip mokome. Mes tose nacionalinės programose labai įsivaizduojam, kad yra žinių arba gebėjimų perteikimas viena kryptis. Bakalauriato programai yra tokia trikryptė sistema, kai yra tyrinėjimas arba kažkoks smalsumas keliamas, tada ugdomas arba skatinamas mokinių aktyvumas įsitraukti į veiklą ir reflektuoti apie tą veiklą. Ir tokius paralelinių principų yra sudaromas tas žinių paketas jau mokinio galvoje. Jeigu iš praktinės pusės pažiūrėtume, vietoj to, kad mes pamokoje turėtume dalį, kur mokytas paaiškina, sakykime, kokios nors dedamasis, na, pavyzdys, tarkim, kokios nors yra trys teorijos gyvybės atsiradimo, tai galima jas išdėstyti ir pasakyti dabar, kad jūs rašytų įsimintų, galima sakyti, mokiniai, kokios yra trys teorijos gyvybės atsiradimo. Ką jūs galite rasti, ką jūs radot, kaip jūs manote, tas šaltinis, kurį radot, yra patikimas, ar tas šaltinis jisai yra naujas, ar galima rasti naujesnių faktų apie tai, ką galėtume interpretuoti, gal galime pateikti kokią nors, arba rasti duomenų kokią nors ir patvirtinti vieną iš tų trijų teorijų.
Ir tokiu būdu vietoj to, kad būtų mokiniai ugdomi ieškoti vieno vienintelio atsakymo, jie ugdomi yra vesti paieškos procesą ir analizuoti tuos tą informaciją, kurią jie randa. Tai yra sunkesnis procesas, bet tokiu būdu tos žinios ir tie gebėjimai ir kas svarbiausia, bakalaureato programai yra iš tiesų koncepcinis supratimas, koncepcijos pačios supratimas ir, jeigu tokį žodį galima panaudoti, internalizavimas. Tai yra, kad mokinys pats jau viduje suvokia, o ne tiesiog atsimena kaip faktą, kaip žinias užrašytas ant popierio. Kokius dalykus moksleiviai konkrečiai mokosi ir ar jie gali patys pasirinkti? Pasirinkimo laisvės šiek tiek yra, bet yra ir tam tikros kategorijos. Tai bendrai paėmus bakalaureatas skirstomas į 6 dalykus, plus 3 tie kaip ašiniai arba core vadinami dalykai. Tai ašinėse dalykuose yra pažinimo teorija, aktyvumas, kūrybiškumas ir čia būtų turbūt tarnystė, creativity activity service. Ir trečias dalykas yra vadinamas išplėstinis rašinys. Yra tas vat, darbas, kuris atspindi kaip visą tą bakalaureato kelią. Apie šitus 3 dalykus sukasi 6 akademiniai dalykai, 6 akademinių dalykų grupės. Tai pirma grupė yra gimtoji kalba arba language A vadinama. Antra grupė yra antroji užsienio kalba. Trečia grupė yra socialiniai mokslai. Iš socialinių mokslų mokyklos gali siūlyti įvairius variantus priklausomai, kokios yra prioritetai mokyklų. Tai gali būti istorija, geografija, ekonomika, tokie gal labiau klasikiniai, bet gali būti ir toks dalykas kaip aplinkos sistemos ir visuomenės, kuris yra tarpdisciplininis dalykas, arba psichologija. Mokinys gali rinktis bent vieną iš šitų kategorijų. Toliau ketvirta grupė yra gamtos mokslai, tai vėlgi mokinys gali rinktis bent vieną iš gamtos mokslų. Galbūt vėlgi mokyklos siūlyti labiau klasikinius gamtos mokslus, tai fizika, chemija, biologija, kompiuterių mokslas yra priskirtas prie ketvirtos grupės, bet galbūt ir platesnių, pavyzdžiui, sportinės sistemos, tai tarp disciplininis dalykas. Ir penkta grupė yra matematika. Anksčiau buvo matematika daugiau skirstumai lygius, dabar jau pastarosius porą metų yra siūlomi 2 matematikos dalykai. Jeigu taip apibendrintus, sakyčiau, yra viena klasikinė matematika, arba vadinama analysis ir approaches, kitaip tariant, analitinė matematika. Ir kita yra daugiau taikomoji arba skaitmeninė, sakyčiau, matematika, kur daugiau yra statistiniai ir skaičiuojamieji metodai taikomi. Abi šitos kryptis dabar populiarėja, galbūt ta klasikinė labiau populiarėja konservatyviose universitetuose, bet ta naujoji yra iš tiesų irgi gauna pagreitį. Dar šešta kategorija yra menai. Mokykla, jeigu nesiūlo menų, tai mokinys gali rinktis tą 1/6 dalyką iš socialinių arba gamtos mokslų kategorijų. Pone Pačiesa, galbūt jūs turite statistikos, na jau ne viena mokykla leidžia moksleiviams pasirinkti tą tradicinę ir tarptautinę bakalaureato programą. Kokia yra populiaresnė tose mokyklose, kur yra leidžiama pasirinkti? Galų gale, kaip patys moksleiviai į ją žiūri ir jų tėvai, kurie tikriausiai yra pagrindiniai, kurie patarė ką rinktis? Na, kaip skelbė oficialus tarptautinio bakalaureato organizacijos puslapis, tai šią programą tarptautinio bakalaureato, kuri beje yra 3 lygių, tai yra pradinis, vidurinis ir diplomo programa, kuri yra paskutiniai 2 metai, nuo 11-12 klasės, jeigu mūsų atitikmenį žiūrėtume sistemos. Tai bakalaureato programas turi virš 5300 mokyklų per pasaulį, 158 valstybėje. Tai iš tikrųjų labai plačiai paplitus programa, labai matosi didelė ekspansija įvykus 20 amžiaus pabaigoj, 21 pradžioj Amerikos mokyklose. Tai programa tikrai labai populiarėja ir pagrindinis, turbūt pagrindinė priežastis, dėl ko šita programa tampa labai populiari, kad daugybė pasaulio universitetų, o iš esmės visi geriausiai pasaulio universitetai šitą programą sutartinai laiko kaip geriausiai paruošiančią universitetiniam gyvenimui ir apskritai gyvenimui. Tai reiškia, kad moksleivių pabaigusių šią programą galimybės
labai efektyviai ir aukštai standartais mokytis universitete, bei būti, ko labai daug pageidavo universitetų, aktyviem, įsitraukusiem, socialiai atsakingiem, tai šitos programos suteikiamos kompetencijos būtent tą duoda. Tai tas labai pastebima kaip ryški tendencija pasaulyje. Pone Balčiūnai, na, aktualiausias klausimas tikriausiai abiturientams ir jų tėvams, o kaip tokiais atvejais, kurie pasirenka tarptautinę bakalaureato programą, kaip vyksta egzaminai? Ar jie, na, tikriausiai laiko kitokius egzaminus, kaip yra? Taip, jie laiko bakalaureato egzaminus, tačiau diplomas ir diplomo rezultatai yra užskaitomi ir dėl to jiems nereikia papildomai laikyti lietuviškų egzaminų. Na, nebent būtų kokios specialus stojimo egzaminas, kur į, pažiūrėjau, koks nors dailės akademija būtų panašiai. Dabar egzaminai, kiekvienas dalykas, kuris mokomas į to dalyko egzaminas yra laikomas, kadangi dalykas gali būti mokomasis standartiniu lygiu arba aukštesniuoju lygiu, tai SL arba HL, tai mokinys laiko arba standartiniu lygiu arba aukštesnio lygio egzaminą. Egzaminai susideda iš maždaug 2-3 dalių, vadinamų tais, na, paper arba tos tiesiog testas. Ir tie testai turi skirtingą, na, tikslą, skirtingo tipo klausimus ir galbūt tik tikrina šiek tiek skirtingus dalykus. Tai bendrai paėmus tų rašymų yra daug, yra išdėlioti per keletą savaičių netgi. Ir tada, na, juos išsilaikius, suformuojamas yra diplomas. Galbūt turit statistikos, na, kam geriau pasiseka išlaikyti brandos egzaminus, ar tie, kurie pasirenka bakalaureato programą, ar tą tradicinę? Darot tokius tyrimus? Dabar, jeigu, žinot, labai palyginti sudėtinga būtų skaičius, nes visai kitaip formuojamai yra balų sistema. Jeigu kalbam apie tai tik tais tuos, kas išlaiko, laiko egzaminus, tai savame aš jau bakalaureato procentas yra didesnis, tų, kurie tiesiog išlaiko egzaminus. Jeigu kalbėt apie aukščiausius balus, tai reikėtų kalbėti apie tai, kad, na, tas septynetas, tai yra aukščiausias balas, kurį gaut, jisai yra konkuruojamas su visu pasauliu. Gauti septynetus, iš esmės turėti tą vadinamą vien septynetų diplomą yra keletas procentų, tik tais per visą pasaulį surenka. Kita vertus, tai reiškia, kad jūs galite stoti be jokio papildomo konvertavimo į faktiškai bet kokį pasaulio universitetą. Tuo tarpu išsilaikius šimtukais lietuvišką egzaminą dar negarantuoja, kad jūs galėsit pretenduoti į aukščiausius pasaulio universitetus, nes, sakykime, skalės prasme, lietuviškoje programoje yra daugiau normatyvinė skalė. Tai yra tam tikras procentas aukščiausiai surinkusių gauna šimtuką, tuo tarpu septynetą gauna pagal tam tikrą balų skaičių per visą pasaulį surinkę. Tai šitoje vietoje aš nematyčiau pagrindo palyginti šitas dvi sistemas, nebent imtume, na, arba maksimalų, arba tik tais išlaikiusių. Tai išlaikiusių šiuo atveju bakalaureatas laimi. Pone Pačėsa, ar tiesa, kad, na, tai tiesiausias kelias iš tikrųjų į pasaulio universitetus ir galbūt, na, domėjotės, ką renkasi tarptautinę bakalaureato programą baigė moksleiviai, abiturientai, kur stoja, na, tikriausiai Lietuvoje retas, kuris pasilieka? Na, turbūt pati programa į savo, turbūt, struktūrą ir tai, kad jinai yra anglų kalba, šiek tiek nukreipė jau moksleivius ieškoti alternatyvų tarp pasaulio universitetų, tai yra viena. Antra, aišku, pačios programos pozicionavimas ir ambicija, jinai sako, kad, na, tokie moksleiviai nori rinktis iš geriausių pasaulio universitetų, tai kol Lietuvoje nėra universitetų, kurie galėtų iš tikrųjų atsistoti į tą pačią gretą su geriausiais universitetais, tai matyti, pasirinkimai tokie ir yra, labiau nukrypsta į užsienio universitetus. Tačiau ne tiek, tikrai visi Lietuvos universitetai priima mielai lygiai taip pat moksleivius baigusius tarptautinio bakalaureato programas. Ir man pačiam teko vadovauti universitetui, ISM vadybos ir ekonomikos universitetui. Ir mes tikrai matydavom gana ryškų skirtumą tarp tų, kurie baigia
tradicinės programas ir tarp tų, kurie baigia tarptautinio bakalaureato programas. Tai kaip ir minėjau, jiem yra lengviau įsitraukti į universitetinio tipo studijas, kur yra žymiai aukštesnis paties studento savarankiškumas. Tai reiškia, nebelieka tos mokyto priežiūros, tos vienkryptės komunikacijos didžiai dalimi, kur yra labai svarbus bendradarbiavimas su kitais studentais, kur labai svarbus savarankiškumas atliekant tyrimus, kur atsiranda labai aiškus poreikiai valdyti projektus. Tai šitie moksleiviai pabaigę tarptautinio bakalaureato programas tam yra puikiai pasiruošę. Kai tuo tarpu didžiai daliai mokinių atėjusių iš tradicinių programų iš tikrųjų yra pirmetę labai sudėtingi šia prasme, nes visgi dėja bet dominuoja labai individualus mokymasis, labai į didelį kiekio informacijos orientuotas mokymasis mokyklose, ko universitetinėse programose dažnai nebereikia. Aš, aišku, vėlgi priklauso ir nuo universiteto, ir nuo programų. Pone Balčiūnai, mokytojai, kurie dalyvauja tarptautinio bakalaureato programoje, jie kažkaip specialiai ruošiami, apmokami, ir ar mes turim pakankamai tokių mokytojų? Tai yra du dalykai reikalingi. Mokytojo pati dalykinė kompetencija ir taip pat yra tie vadinami kursai, kur mokytojas turi išsilaikyti sertifikatą, kad galėtų dirbti diplomo programai. Diplomo tarptautinio bakalaureato organizacija organizuoja šios kursus ir kiekvienas mokytas turi juos praeiti. Tie kursai dabar nuotoliniu būdu trunka 4 savaites, tai yra intensyvus daug ir iš tiesų yra savarankiško darbo, tai darbo, kai mokytas rengia ir formuoja pristatymus ir siunčia, tai yra labai atkartoja tą pačią filosofiją, kaip yra mokoma ir pačioj programoje. Taip pat kitas dalykas, ką duoda kursai, yra tai, kad mes susipažįstam su daug medžiagos, kaip vertinti darbus, kaip vertinami darbai, praktikos kokios, ir aišku, dalinasi mokytojai per visą pasaulį savo praktikomis, ir tokiu būdu net užmezgami ryšiai yra. Pone Pačėsa, na tikriausiai skeptikai galėtų sakyti, kad na, čia nėra jokios sistemos, daug palaidos balos, kaip yra iš tikrųjų, yra sukurta sistema aiški ir žinoma, ko norima pasiekti ir kaip pasiekti. Jo, aš manau, kad asmeniškai nesu matęs geriau sustyguotos, sudėliotos programos, matyt, tai rodo ir tai ta jau 50 virš metų patirtis. Tai yra labai aiškiai, labai konstruktyvi, labai logiškai ir nuosekliai sudėliota programa, bet yra labai aiškiais vienas dedamasis, kurią ne viso mokyklom pavyksta įsisavinti. Tai tarkim, per visus vertinimus, per visus mokymus, per visus kontaktus su tarptautinio bakalaureato organizacijos žmonėmis eina vienas leitmotyvas. Kokia jūsų ugdymo filosofija, koks yra jūsų požiūris į ugdymą, kokias jūsų metodikas taiko, kokia jūsų misija mokyklos, kokios vertybės, kaip jūs jomis vadovaujatės. Tai reiškia, visa ta ugdymo filosofijos dalis tarptautinio bakalaureato be galo svarbi, todėl kad tą, ką Europos paminėjo pradžiai, tai yra didžioji dalis apie tai, kaip turi būti šita programa pateikiama, kad turėtume labai aukštą mokinių įsitraukimo lygį, tai yra viena, kad turėtume labai aukštą mokinių atsakomybės lygį ir kad turėtume galimybę mokinius turėti tą aktyviąją mąstančią dalimi. Tai, na, turbūt suprantat, kad tą pasiekti yra be galo sunku ir to į jokias instrukcijas neįrašysi. Tu gali rašyti, bet gali tą programą turbūt dėstyti lygiai taip pat, kaip ir bet kurią kitą, tiesiog paimti turinį. Tai jeigu mes paimam tik turinį, tai realiai mes paimam tik labai nedidelę dalį tos programos, nes pagrindinės jos vertėtai suvokti ir perimti tos programos ugdymo filosofiją. Jūs paminėjote, kad ši programa sukurta prieš 50 metų Lietuvoje. Na, tikrai ne tiek metų jau galima rinktis. Kiek metų Lietuvoje egzistuoja tokia programa? Tai šitą, aš dabar turbūt nepasakysiu, kas čia pirmoji iš tų mokyklų pasirinko, bet manau, kad yra mokyklų, kurios siūlo programą turbūt jau net gal ir virš 20 metų. Netgi taip. Pone Balčiūnai, jūs pradžioje paminėjote pažinimo teoriją, tai yra, ką mokiniai gali rinktis. Kas tai yra? Ko ten mokomi? Na, mokiniai negali rinktis, jie privalo praeiti visi pažinimo teoriją, kaip ašinį dalyką. Tai iš tiesų labai yra įdomus dalykas, kurį mokiniai turi mokintis tam, kad jie gebėtų taikyti metodus, kaip atpažinti tiesą, kaip atpažinti arba kaip vertinti skirtingas pažiūras.
Angliškai tai būtų theory of knowledge, kitai tai tariant, aš sakyčiau, žinių galbūt teorija. Taip tariant, atsako klausimą, kaip mes žinome, kad tai žinome ir kaip mes galim būtų užtikrinti, kad tai, ką žinome, yra tiesa. Duokite pavyzdį, kaip mokomi to atpažinimo. Taip, tai mokomi yra įvairiais metodais, jie pagrindė turi rašyti, analizuoti kiekvieną idėją. Na, pavyzdžiui, mes netgi pažinimo teoriją, net kaip atskirą dalyką, turime ir privalom integruoti kiekvieną domenį dalyką. Tai iš praktikos aš galiu labiausiai pateikti iš savo dalyko. Pavyzdžiui, mes gamtos moksluose turim klausimą, kaip analizuoti kokį nors reiškinį. Ar mes galim sakyti, kad gyvas organizmas yra atomos sankaupa ir tada analizuodami kiekvieną atomą galim atsakyti į visus procesus, kurie vyksta organizme. Klausimas, ar galim ar ne. Ir iš tiesų iš dalies galim, kai kurios procesus galim atsakyti, kai kurios ne. Iki kokio lygio galime apibrėžti, ar galim apibrėžti sąmonę kaip tiesiog neuronų samplaiką, ar sąmonė yra kažkas už to. Ir tokiu būdu keliant klausimus, analizuojant tam tikrais pjūviais, nes yra keletas kaip pažinimo krypčių, nes, pavyzdžiui, gali būti mokslinis pažinimas, tai vienu atveju galim sakyti, kad tai yra vienareikšmiška tiesa, bet kiti pasakys, kad na, galbūt intuityviai irgi yra svarbu. Pavyzdžiui, kai kalbam apie literatūrą, apie meną, tai visai nesvarbu, kaip logiškai yra, bet svarbu, kaip aš jaučiu vidui tą personažą. Ir tokiu būdu matyti iš įvairių kampų, mokiniai ugdomi pažiūrėti į tą patį objektą, tą pačią situaciją, iš įvairių kampų, kaip ją galima pamatyti ir matyti, kad na, vienas iš tikslų bakalaureatui ir ypač tarptautiškumo ugdant, kad mokinys arba šiuo atveju asmenybė suprastų, kad nors esame skirtingi, matome skirtingi, bet mes esame iš tiesų visi vienodai teisūs. Arba galim būti vienodai teisus. Tai va, analizuojant tokiu būdu, tas ir ugdoma. Na, tema plati, dėja mūsų laikas baigėsi. Ačiū už jūsų mintis, už jūsų įžvalgas. Primenu, kad šiandien laidoje ekspertai patarė aiškinomės, kuo tarptautinio bakalaureato programa skiriasi nuo įprasto mokymosi programos. O laidoje dalyvavo Erudito licėjaus įkūrėjas ir direktorius, docentas daktaras Nerijus Pačėsa ir Erudito licėjaus direktoriaus pavaduotojas ugdymui Rokas Balčiūnas. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Laida Ekspertai patarė pristato Erudito licėjus – mokykla, kurioje įdomu mokytis. Daugiau informacijos erudito.lt. Ekspertai patarė.